Sybet lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. Sybet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Jonai, jokavau su kolegom, kad reikės statulą statyti po tokių rungtynių pačiam. Iš kur tiek jėgų dar buvo po vakarą? Čia ne apie individualius kažką mes pralaimėjom. Kažko neužteko. Kaip atrodo, ko neužteko? Nežinau, kažko neužteko. Neužteko, nežinau, kiek pralaimėjom, dviem, man atrodo. Tai trijų taškų neužteko. Nu, nežinau, kažkur kažko nepadarėm, kažkur neapsigynėm, kažkur neįmėtėm, nežinau. Jau sakyti, kad situacija, kad galo visą, kad reikia čia tos patys problemus, kai labai, labai atrodo, visi kovėmės, darėm viską, bet kažko pritrūko. Jis vienas varžovų lyderis sužaidžia prieš Lietuvą, kaip manai, čia kame reikalas? Kaip? Jis vienas varžovų lyderis sužaidžia prieš Lietuvą, šiandien Wagneris, kodas žmogus, kaip manai, kas šiandien? Nežinau, neišpildom planų, turbūt gynybos. Ar galima sakyti, kad vokiečių priekinė linija pačiam patogi buvo žaisti prieš jau? Nežinau, tiesiog žaidėm ir tiek, nesirenkam patogių ar nepatogių varžovų, kas ateina, prieš tą reikia žaisti, prieš tą reikia stengtis vis tiek. Visos komandos labai pajėgios ir visi žaidėjai tikrai moka žaisti krepšinį, tai nėra čia pajėgių ar nepajėgių. Marius Grigonis turėjo daug priekaištų dėl teisėjų, ką jūs galite pasakyti? Ne, tik jau užmiršti, duot techninę mes, nu, čia jau nežinau, čia aukščiausio lygio turbūt yra dalykas, kaip galima davus techninę pamiršti, duot ją mest, tai aš nežinau, ar klasinėse geriau būna. O paaiškino teisėjai, kodėl skaito tos taškus? Jo, sakė, mes irgi žmonės, mes irgi klystam. O jūs patys iš karto pastebėjom, kad... Tai pastebėjom, treneriai pastebėjo ir bandė protestą kelt, bet kaip ir nelabai pavyko. Sybet lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. Sybet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.